dažniausiai jie iš tų žmonių užsidirba, tai aš tiesiog nesu pelningas pacientas ir manęs nenori laikyti. Ir vat su šitais žodžiais atsimenu, po truputį ir pasibaigė ta pirma konsultacija ir tiesiog nuėjau į kambarį ir galvojau, ką man turėjau daryti. Ir vėliau ta psichiatrė atėjo, ten pakalbėjom dar mano palatui, sakė, kad kažką pasirinkau, sakau, nenoriu tų dalykų. Tada sako, tai turėsim tave išrašyti rytoj. Man pamenu, taip skaudu viduj, sunku pasidarė. Aš netgi apsirikiau tada ant palangės ir tiesiog sakiau, kad nelabai turiu kur eiti. Su finansus labai sunku ir nežinau, ko grįžti. Ir kai man gydytoja pasiūlė tiesiog į nakvynės namus nueit, ten kreiptis, tai aš tiesiog apsirikiu, nes ten nežinau, kas domėjosi, bet aš truputį žiūrėjau, mačiau video, kad ten nelabai gera situacija ir ten, sakyti, žmogui eit, ten gyvent, ten miegot tarp visokių neaiškų žmonių, tarp ligų, purvo ir panašiai, tai man buvo taip per didelis smūgis ir aš tiesiog negalėjau nieko sakyti ir pamenu, praveikiau visą tą laiką. Ir vat kaip atėjo mintis man, vat kad reikia dalintis, reikia kažkaip spręsti savo problemas, kiek įmanoma kažkiek pagerinti. Ir atsimenu, aš tada naktį labai sunkiai miegojau, negalėjau užmigti, ten galva visas sukas nuo tų minčių, nežinau, ką daryti, kur gyventi ir panašiai. Ir pamenu, man tada ant tiek pyktis sukilo ir panašiai, pasijungęs muziką ir ausinukus įsidėjęs. Atsimenu, tiek ant tų ligoninių supykau ir apskritai tos gydymo sistemos visos, kad per visą naktį, ne per visą naktį, ten kažkur valandą pradėjau sportuoti iš to pykčio ir pasidariau kažkur 100 atsispaudimų. Ir taip darydamas tos atsispaudimus, tokia mintis atėjo. Nu jo, man atrodo, aš greičiau savo ligoninę sukursiu, negu sulauksiu čia pagalbos. Ir iš va čia ir atsirado tokia idėja. Ji pas mane kažkiek ir anksčiau buvo, bet kažkaip apie ją aktyviai negalvojau. Bet po to momentu, kai tiesiog galima sakyti be nieko į tą ligoninę, atėjau prašydamas pagalbos, žodžiu, ant tiek ten žiaurių buvo, kad tengi tokį šoką pajutau, kad be vaistų į stacionarą negali priimti ir gydyti tose psichiatrinėse ligoninėse. Pas mane tuo metu labai daug pykčio buvo ir vienu metu liūdesio, kad ne tik aš kenčiau dėl šitos visokios tvarkos ir gydymas, kuris ne visada padeda žmonėms. Ne vienas aš tiek kenčiu ir labai pikta, kad ir kiti žmonės dėl to gali nukentėti ir nesulaukti tokios pagalbos, kurios jiems iš tikrųjų reikia. Ir tokios pagalbos ne simptominio gydymo, o tai, kas iš tikro pagydo tą priežastį ir tą simptomą išsprendžia. Tai vat iš to ir kyro idėja, kad norisi dalintis su žmonėm apie tai, kaip tam tikras sveikatos problemas gydyti ne vaistais, o tiesiog natūraliais ir labiau sveikatai palankiais gydymo būdais. Ir trumpam pabaigiant, tiesiog išvažiavau iš tos ligoninės su ašarom, su kuprinė pilnu daiktų. Net su socialiniam darbuotojam ieškojom man būsto apie 2 valandas, nieko neradom, tai kol viskas pasibaigė, aš tiesiog grįžau į savo kambarį, kur ir dabar esu, kuriu video. Teko dėja pasiskolinti pinigų, kad išsinuomot, kad turėčiau kur gyventi, nes savo rajone neradau pagalbos, visur eilės, visur viskas užimta. Ir taip, ir vėl aš čia esu. Taigi dabar galim perėti prie simptomų, visokių fizinių ir emocinių sunkumų, su kuriais šiuo metu susiduriu. Ir dar vienas svarbus momentas, ką aš noriu paminėti prieš patikint visą sąrašą prieš ekraną, tai kad su šitais jausmais ypatingai praeitais metais, 24-ais, man labai padėjo terapeutė man išbūti, nors ir tos terapijos buvo nutrauktos kažkur vasaros vidury. Mano terapeutai vis tiek palaikė, tai mes reguliariai žinutėmis susirašinėjom, ten truputį savo sunkumais dalindavausi, į man patarimų visokių duodavo. Ir taip po truputį kažkaip man pavyko išgyventi praeitus metus, nes būdavo tokių minčių, kad norėsiu gyvenimą pabaigti 24 metų naujųjų metų išvakarėse. Tai ką noriu pasakyti, kad esu labai dėkingas begalinai, kad tokį terapeutą turiu, kuri mane
palaikė, kurie, galima sakyti, padėjo ištverti tą visą kančią ir sulaukti šios naujosios 25 metus. Tai labai esu dėkingas pasauliui, kad turiu tokią terapeutę, kurią išrūpiu ir kuri tiki, kad man gyvenime pasiseks ir kad pavyks tam tikras problemas ir simptomus, sunkumus išbūti, išgydyti ir toliau jausti džiaugsmą, kokį jautau pirmose terapijose. Gerai, taigi, truputį susigraudinau, taigi po truputį pereinam prie simptomų ir sunkumų sąrašo.